Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, BetSafe. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Eurolygos diena jūsų ekranuose. Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, Kauno Žalgiris. Pradeda mažųjų Eurolygos finalų seriją. Penkerios liko rungtynės iki reguliariojo sezono finišo. Labai jos visos svarbios Kauno Žalgirio komandai. Ir ko gero Kęstai sutiksi, kad ketvirtadienio mūšis su Stambulo Fenerbahce išvykoje bus tas mačas, nuo kurio priklausys. Ar mes kitą savaitę dar kalbėsim apie realias, o ne teorinės galimybės patekti į play-offus. Iš tų mažųjų finalų, ko gero šitas yra pats didžiausias, toksai svarbiausias. Sunku dar pasakyti, kiek Kauno Žalgiriui gali prireikti pergalių, kad patektų į atkrintamąsias. Varžybos gali būti ir 3 pergalės, ir 4, galbūt ir visų 5 prireiks kita vertus. Viskas priklauso dar nuo to, kaip kitos komandos sužais, tos, kurios pretenduoja atkrintamąsias varžybas, nes jų tvarkarašiai taip pat yra skirtingi labai, tarkim, Müncheno Bayernas, Madrido Realas turi daugiau pergalių, bet jų varžovai bus žymiai stipresni negu kad kitų komandų. Zenitas, Valencija, galbūt tos yra komandos, kurios dabar turi šiek tiek mažiau pergalių, bet jų tvarkarašiai karštis daug lengvesnis. Man, pavyzdžiui, vis tiek atrodo, kad Valencija turėtų patekti į top 8. Didieji klausimai, ką išstumtų ir Valencija ir tas pats Kauno Žalgiris, ką galėtų išstumti. Aišku, visų pirma, mes turime įveikti Fenerbahce. Tai kertinės rungtynės. Fenerbahce patyrė pralaimėjimą praėjusią savaitę Valencijos klubui, taip kad tos kortos yra taip susipinusios, kad nesunku ką nors atsekti. Jo, didysis klausimas, ar Žalgiris iš viso yra pajėgus ką nors išstumti, nes pastaroji forma nerodo to, galbūt neteikia daug vilčių tikėtis didelių stebuklų. Skaičiuojant formą visų tų komandų, kurios pretenduoja užimti tas paskutinęsias atkrintamųjų varžybų traukinio vietas, pačiame traukinyje, tai žalgiriečių forma yra viena prasčiausių. Per 4 rungtynes jie iškovojo vieną pergalę ir turbūt tik Sankt Peterburgo Zenit klubas irgi yra tas, kuris dabar yra šiek tiek pasėdęs irgi su viena pergalė ir trimis pralaimėjimais. Ir Žalgirio forma, kurią mes pamatėm Stambulo Anadolu Efes rungtynėse, irgi nenuteikė labai optimistiškai ir aš labai noriu tikėtis, kad tai buvo išimtis iš tos taisyklės ir išimtis iš tos dvigubos Eurolygos savaitės, kuri buvo nuteikusi mus labai sėkmingai, bet labai pozityviai, bet Stambule sakau, toks įspūdis, kad Žalgiris buvo pametęs ir savo ritmą, ir savo protą, ir savo visą energiją, visą savo gražų puolimą. Daug dalykų buvo pamesta tenais ir reikia susirinkti dabar tuos visus rezervus. Taip, Žalgiris pralaimėjo 3 iš 4 mačių. Reikia pripažinti, aišku, kad žaidėme prieš labai stiprias komandas, pradedant ir Madrido Realas, ir Anadolu Efes, ir taip pat ir Milano klubas, visi yra iš tų top Eurolygos klubų, kita vertus. Per visus tuos pralaimėtus mačius Žalgiris nei kartu neįmetė daugiau negu 65 taškus. Ir puolimas tikriausiai yra didžioji dabar Žalgirio bėda. Jo, puolimas yra didžioji bėda net jau kurį laiką. Mane nustebino patį faktas, kad net 11 Eurolygos rungtynių pastarųjų Žalgirio puolimo reitingas yra pats prasčiausias ir tas bendras įmestų taškų vidurkis siekia tik 70,2 taško ir tai, kuo mes žavėjomės pirmoje sezono pusėje, Žalgiris to nebeturi ir čia aš norėčiau atsižvelgti į kelius rezervus, kur galbūt reikėtų ieškoti tų taškų. Vieną, kas krenta į akis, Nigelas Zeisas. Jis galbūt nėra labai nerezultatyvus. Jo vidurkis maždaug sukasi apie link 6-7 taškelius, bet jo efektyvumas ir jo pataikymas yra labai nusisukęs. Labai keista, kad per 3 pastrasis rungtynes jis susirinko iš viso tik 2 naudingumo balus ir padarė net 8 klaidas. Tai yra rodikliai, kurie negali dėkti Nigelo Heiso statistikos eilutėje, jeigu Žalgiris planuoja patekti atrinktamąsias varžybas. Kitas žmogus yra Lukas Lekavičius, bet Lukas Lekavičius nepykčiau labiau ant jo, bet galbūt apeliuočiau į trenerių štabą, į Martiną ir kaip reikėtų jį geriau išnaudoti Žalgirio puolimo schemose. Kai Žalgiris prarado Artūrą Milaknį, tų tritaškininkų, tų snaiperių poreikis išaugo dar labiau. Ir kas mane nustebino, kad Lukas Lekavičius, nors žaidžia tik 2 minutėmis trumpiau vidutiniškai palyginant su praėjusiu sezonu, jisai meta beveik per pus mažiau tolimų metimų, jo išmestų tritaškių vidurkis yra tik 1,1. Pastaruosiuose mačiuose jis kartais iš viso atlieka tik po 1 tolimo metimą, kartais net nemeta į krepšį iš 3 taškų zonos. Ir lyginant su šia sezono stadija, kai sezonas nutrūko, bet su žaistų rungtynių skaičius buvo tas pats, Lekavičius šį sezoną metė jau net 19 tritaškių mažiau. Ir kas įdomu, kad ir 42 tritaškių, atsiprašau, mažiau išmetė šį sezoną Lukas Lekavičius. Tai klubas geras, ir 2 ir 3 jisai priklauso tam elitiniam Eurolygos klubui. Būtent 57-47% jo yra 2 ir 3 pataikymas ir tai rodo, kad jis tikrai
gali įmesti, jis tą įrodinėjo pastaruosius kelius metus Kauno Žalgiryje ir reikia jam sukurti daugiau progų išsimesti tuos metimus, nes pavyzdžiui turim Tomą Volkupą, kuris pastaruoju metu išmetė 12 tolimų metimų, pataikė tik tais 2 ir tai, na, tai yra žmogus, su kurio nenorėtum užbaigti savo atakos metimų iš 3 taškų zonos. Jau geriau kažkaip atrasti pozicijas, kad Lukas Lekavičius būtų tose situacijose. O kitas žmogus galbūt galėtų būti vėlgi Rokas Jokubaitis, sunku apeliuoti į 20 metį, bet jo 3 taškų taiklumas nuo 16 Euro lygos turo yra tik tais 3 iš 14. LKL čempionate irgi tas vidurkis yra nusmukęs iki miras 26% ir reikia iš Roko Jokubaičio, iš Luko Lekavičiaus, iš Nigel Heiso daugiau ir tikslesnių tolimų metimų, kad jie galų gale praplėstų aikštę ir padėtų taip pat pagerinti tuos procentus iš 2 taškų zonos, kur Augustinas Rubitas galėtų pridėti daug daugiau. Jo vidurkis iki rungtynių su Efesu, kur, nu, pripažinkim, jis ten pelnė, jau buvo rezultatyvesnis, bet mačas iš esmės buvo beviltiškas, tai aš imėjau 4 rungtynės iki to susitikimo. Jo vidurkis buvo smukęs iki 6 taškų per rungtynės ir pataikymas nusimušęs iki 33%. Tai yra, mano akimis, yra tie rezervai, iš kurių reikia reikalauti daugiau, jeigu Žalgiris nori patekti atkrintamas. Taip, Augustinas Rubitas ir pats dabar kaip tik buvo pasirodęs Kauno Žalgirio tinklalaidėje ir kalbėjo apie tai, kad taip man trūksta turbūt charakterio savybės, tos, kuri mane užvestų aikštėje, kad aš būčiau dar kovingesnis, jis ir pripažino, kad per karjerą nėra gavęs nei vienos techninės pražangos, pakankamai retas variantas ir kalbėdamas apie tai, kad apie savo pomėgius, kaip jisai, kaip jam patinka visokie laukiniai žvėris, kaip liūtas arba gorilos, begemotai, raganosi, drambliai, visa kita, tai norėtųsi, kad ir Augustinas Rubitas perimtų dalį tų žvėrių savybės, nes dabar jisai atrodo tarsi toks atsargus vilkas, kuris gali kartais įkasti, turi tam tikrų savybių, galintis ir pataikyti ir sužaisti po krepšių labai naudingai. Tarsi daug ką gali Augustinas Rubitas, bet ne visada tai vykdo ir man čia kyla kitas klausimas, jis yra vienintelis iš vidurio puolėjų, kurio kontraktą galėtų kaip Žalgiris tarsi nutraukti vasarą, nes jisai sudarytas 1+1. Ką tu darytum, būdamas Pauliaus Motiejūno vietoje? Pasiliktum Augustiną Rubitą kitam sezonui? Tikrai laukčiau sezono pabaigos. Pirmoji sezono pusė mane nuteikė labai pozityviai dėl Augustino Rubito antroje. Aš iš jo pasigėdau iniciatyvos. Ir ką tu sakei, labai geras žmogus ir aš irgi, kai rinkausi nuomonės iš žalgiriečių, iš Žalgirio pačių darbuotojų, tai nei vienas žmogus negalėjo pasakyti nei vieno blogo žodžio. Sako, mes net negalėtumėm sugalvoti, prie ko galėtumėm pritemti, bet kokią blogą nuomonę apie Augustiną Rubitą labai gerai pritapo prie Žalgirio rūbinės, labai gerai pritapo ir Žalgirio pirtelėje, kurią ten atrado pirmą kartą per savo karjerą ir labai tuo mėgaujasi. Bet būtent iniciatyvos reikalas, toks to sportinio pykčio, tos agresijos reikalas svarbiausių rungtynių metu, kada Žalgiriui labai jo reikia, tai yra tas dalykas, dėl kurio galbūt pasigesdavo ir na, buvę jo darbdaviai, buvusiose jo komandose. Tai galvoju, Augustinui Rubitui reikia žengti tą žingsnį, būtent per tą lemiamą finišo tiesėje, per tuos 5 mašus dėti daugiau energijos, daugiau agresijos ir galbūt ne tais tritaškais metimais, kur jis vienu metu buvo pradėjęs piknaudžiauti arba metimais iš vidutinio nuotolio iš centro, kur jo procentas yra labai prastas, bet galbūt žaidimo būdos aikštelė, jis yra tikrai talentingas vyras ir aš vertindamas jo ateitį Kaune, atsižvelgčiau labiausiai tai, kad na, tai yra labai geras žmogus ir tie geri charakteriai tikrai svarbus yra Žalgirio rūbinėje, kurioje daugelį metų buvo tas didžiųjų pergalių pamatas, bet aikštėje Augustinas Rubitas dar turi įrodyti ir tam yra laiko. Taip, ir jis ir pats pripažįsta, kad taip, aš galiu pataikyti tritaškį, bet mano jėga yra vis dėlto žaidimas po krepšiu, nereikalaukite iš manęs pernelyg daug tritaškių, nes vis dėlto tikroji nauda yra kitur. Ir jisai pats, aišku, nori likti Kauno Žalgiryje, jam patinka Kaunas ir miestas, ir jis čia ir komanda atmosfera, be abejo, jaučiasi čia gerai. Tik, aišku, pasilgsta, sako, norėčiau dar vieną sezoną pamatyti su visais žiūrovais, kokie tai tikroji Kauno Žalgirio atmosfera. Ar suteiks Kauno Žalgiris jam šansą? Sunku, iš tikrųjų, pasakyti, turint omeny, kad ne tik sutartis pratęsta su Geoffrey Lavernu, bet ir Martinas Gebinas ir Marikas Blaževičius yra tie žaidėjai, kurie turi daugiau potencialų už 31 metų Augustiną Rubitą, taip kad čia laukia įdomus galvos Kauno Žalgirio vadovo. Tik reikia pabrėžti, kad Augustinas Rubitas niekada nebuvo ir ko gero Žalgiryje neturėjo tapti tuo taškų rinkėjų, tuo statistikos protokolo lyderiu. Visur, kuris dirbdavo, jisai buvo gerbiamas, būdamas kaip ta jungiamoji grandis. Jo taškai yra geras tvirtos užtvaros, atkovoti kamuoliai, situacijos gynyboje, rezultatyvus perdavimai, tai yra labai komandiškas žaidėjas ir galbūt mes labai daug iš jo reikalaujam, mes labai galbūt tikimės per daug, negu jis gali iš tikrųjų pristatyti. Bet dabar tiesiog situacija tokia, kad iškritus Artūrui Milakniui, Geoffrey Lavernas, okay, turėtų žaisti
žaisti su Fenerbahče, jis atsigauna, bet ta rotacija mažėja, jėgų rezervas mažėja. Ar Žalgiris iš esmės, pasižiūrėjus rezultatyvumo lentelę, atmeskim Martiną Gebiną, kuris užima labai epizodišką vaidmenį, atmeskim Stevą Vasturiją, kuris niekaip neranda savo vietos aikštėje, atmeskim Mareką Blaževičių, kitus. Karolį Lukučiūną, kuris jo. Irgi jau gauna žaidimo laiko, bet taškais dar tai nepropliumpa. Aš taškais, Žalgiris išsiskiria tik 8 žaidėjai, tai ta rotacija yra labai sumažėjusi, bet būtent iš tų mažų, bet turimų resursų reikia išspausti visišką maksimumą ir pabandyti paieškoti, ką galbūt galima dar labiau išlaužti per tas penkerias rungtynes. Ir aišku, svarbu, kad komandos lyderių ginklai nebūtų atšipę, kad jie būtų užtaisyti, taip kaip Marius Grigonis pastarosios rungtynės, jis keliavo per seriją, kai yra pataikęs 12 tritiškų iš 19, jo tritiškių taiklumas yra pakilęs iki 48% ir bus labai įdomi jo dvikova su Fenerbahče lyderiu Nando De Colo, kuris kažkiek tai netgi to žaidimo stiliumi savo šaltakraujiškumu, gebėjimu atrasti poziciją atako man primena Mario Grigonį. Aš manau, kad jie gal nebus vienas prieš kitą. Tikriausiai Tomasas Volkupas turės gintis prieš Nando De Colo, Marius Grigonis turės labiau žaisti antroje ir trečioje pozicijai, bet vis dėlto ta lyderių dvikova ko gero bus labai reikšminga. Nors aš, pavyzdžiui, dėl Marius Grigonio esu visiškai ramus, būtent per tą ketverių rungtynių seriją Marius Biros rinko 14,5 taškų. Vienu metu jis buvo įkritęs į duobelę, bet kaip tu sakai, jo tritiškų taiklumas atgijo ir dėl Marius Grigonio esu ramus ir tą rodo statistika. Marius Grigonis yra labai smarkiai atitrūkęs nuo kitų žalgiriečių. Vienintelis Geoffrey Lavernas dar peržengė 10 pelnytų taškų ribą, bet būtent iš tos apatinės grandies ten reikia šviesulių, ten reikia naujų statistikos lyderių, kurie pakeltų tuos skaičius. 70 taškų yra per mažai, norim patekti atkrintamąsias varžybas, bet Marius Grigonis man primena vieną žaidėją, galbūt ne Nando De Colo, o Marko Gudričių, nuo kurio prasidėjo įspūdingas Fenerbahče etapas, dėl kurio tai jie dabar yra kažkodėl aukščiau turnyro lentelėje, nors pirmojo sezono pusėje situacija buvo visai kitokia ir aš manau, kad Kęstai iš tavo akių matau, kad nukreipsime mus visus į antrąją laidos dalį. Lažybos, lošimo automatai, BetSafe. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ta Stambulo Fenerbahče komanda, kurią prisimenate iš paskutinių rungtynių su Žalgiriu, tiesiog ištrinkit iš savo atminties, supakuokit, meskit lauk į šiukšliadėžę, nes nieko panašaus apie šių klubų nebėra to, ką mes matėme gruodžio pabaigoje. Ir neįtikėtina, iš tikrųjų, kerstai 37 taškų skirtumas, Žalgiris tiesiog nusivalė kojas, kaip kilimėlė į Stambulo Fenerbahče komandą. Ir man tada įstrigo tas epizodas, kai Melį Mamutoglų spyrė kamuolį į Žalgirio arenos palubes. Ir man atrodo, kad tai buvo spyris Alachui langus kažkur. Ir Alachas, man atrodo, žinok, išgirdo Kęstai Stambulo Fenerbahče klubo, nes nuo 16 Eurolygos turo Fenerbahče laimėjo net 12 iš 14 pastarųjų rungtynių. Ir ką dar padarė Alachas, tai nuleido šitą komandą Marko Guduričių, kuris irgi iš esmės pakeitė šitos komandos lemtį. Automatišką paštalą, ja, paleido Stambulą ir iš tikrųjų su Marko Guduričium viskas pasikeitė. Marko Guduričiaus statistika dabar yra geriausia turbūt ir apie visų Eurolygos žaidėjų, galima taip sakyti. Jis yra laimėjęs su juo Fenerbahče 15 rungtynių ir pralaimėjusi tik vieną. Be Marko Guduričiaus statistika atvirkštinė, 5 pergalės ir 11 pralaimėjimų. Neįtikėtina, kaip vienas žaidėjas gali pakeisti tą visą situaciją. Mes kalbėjome pirmajame rate, kad Marko Guduričius jau ruošiamas iš Memfio persikelti į Stambulą. Jisai tuo metu dar turėjo berods laukti 48 valandas, kai kažkuris kitas NBA klubas galėjo perpirkti jo kontraktą, $2.5 milijono berods ir galėjo kažkas taip pasiimti jį. Taip neįvyko, jisai nusileido Fenerbahčei ir jos statistika yra viena, aišku, ji yra nebloga, 11, beveik 12 taškų, 3 atkovoti kamuoliai, 3,5 rezultatyvaus perdavimo. Dar labai svarbu, kaip prie Guduričiaus atsiskleidė kiti žaidėjai, kitiem atsirado laisvos rankos, Nando De Colo statistika žyptelėjo, irgi pakilo į dangaus lygį nuo 15 taškų vidurkio iki koks yra dabar, bet per 10 pastarųjų rungtynių jisai rinko jau po 22,7 taškų, neįtikėtini skaičiai. Sena gera Nando De Colo forma, ar ne? Taip, 33 prancūzas atrodo išgyvena naują atgimimą, neveltui ir treneris Igoris Kokoškovas palygino neseniai su Jasonu Kidu, NBA legenda. Ir tas pats Janas Veselis, kuris tai buvo traumuotas pirmajame Eurolygos rate, keletą rungtynių praleido ir nežaidė Kaune irgi. Ir jo rodikliai yra velniškai geri dabar pastaruoju metu, nors irgi dar turbūt nėra tos pačios spūdingiausios formos.
Jo, Marko Guduričius, kas yra įdomu iš statistinės pusės, ką dar galėčiau pridėti, vat kaip tu sakai, jo statistika nėra kažkokia stebuklinga, 11,8 taško yra vienas iš tų pagalbinės funkcijas atliekančio žaidėjo statistikos eilučių, bet kas yra įdomu, kad jam būnant aikštėje, Fenerbahčė su juo aikštėje pelno 11,2 taško daugiau negu oponentai ir iš viso įmeta ir vertinant ir gynybą, ir polimą, ir keliant per 100 atako vidurkį, tai būtent su juo Fenerbahčė yra net 11,2 taško geresnė negu varžovai, bet vėlgi Marko Guduričius nėra Lebronas Džeimsas, bet kaip tu sakai, jis padėjo atrišti rankas kitiems komandos draugams, nes galbūt Fenerbahčiai trūko tokio metiko, tokio žmogaus, kuris gali pasimti kamuolį į rankas, kuris gali padėti galbūt atsipūsti, nuimti kažkokį krūvį nuo Nando De Colo ir sutraukti dar gynybos dėmesį. Ir labai įdomu, kad jis inspiravo daug tokių teigiamų pokyčių, bet daug teigiamų pokyčių prasidėjo ir Fenerbahčio krepšininkų galvose, galbūt galima sakyti taip. Ir labai įdomu, kad tie pokyčiai prasidėjo Kauno Žalgirio arenoje. Aš iki dabar atsimenu tą momentą, kai mes laukiam Edgaro Ulanovo po rungtynių spaudos konferencijoje, nors varžovų žaidėjams ta spaudos konferencija Eurolygoje tikrai nėra privaloma, bet Edgaras yra šunuolis, labai geras bičas, jisai ar po pralaimėjimo, po puikios pergalės, ar po pralaimėjimo jis drąsiai eis ir šnekės su media. Niekad nebijo to daryti. Ir mums tada buvo pasakyti, kad Edgaras dar yra duše ir neva labai ilgai užtruks, kol jis ateis į spaudos konferencijų salę. Ir tai užtruko gerą pusvalandį. Bet kas įdomu, kad tai ne Edgaras ilgai maudosi duše, bet Fenerbahčė būtent surengė vidinį pokalbį. Tai buvo tik tai žaidėjų pokalbis, kur ne tai, kad aiškinosi santykius visą komandą, bet maždaug sprendė, ką daryti iš to situacijoje, kaip iš jos išeiti, nes tęsis tai daugiau nebegali. Edgaras Ulanovas irgi buvo pabrėžęs, kad tuo metu atrodo, treneris buvo pametęs pasitikėjimas savimi, komandos draugais, buvo įsiplėskusi kažką dvejonę, ar tai dėl trenerio, ar tai dėl bendros žaidimo kirties ir reikėjo, komanda tiesiog priprato pralaimėti. Bet kas yra įdomu, kad Edgaras buvo vienas tų tvirčiausių žaidėjų Fenerbahčės klube, kurie geriausiai atlaikė tą pralaimėjimų seriją. Galbūt jį kažko išmokė ar tą 9 pralaimėjimų seriją praėjusį sezoną su Kauno Žalgiriu, arba tos banguojančios atkarpos, po kurių Žalgiris sėkmingai atsispirdavo ir kaudavosi dėl aukščiausių vietų, bet teko kalbėti su Stambulo Fenerbahčės žmonėm, tai jiems sako tas Edgaro charakteris ir nepalaužiamumas ir jo žodžiai, kad mes tikrai nepasiduosim, mes toliau kausimės, kurie nebuvo feikas. Kartais tu gali sakyti, kad oi, pralaimėjom 10 kartų išėlės, bet viskas dar bus gerai. Edgaras vis laik nuoširdžiai tuo tikėjo, buvo susitelkęs ir niekad neįsisvaigdavo dabartiniai pergalių serijai ar nepalūždavo dideliam pralaimėjimo liūne. Tai Edgaras buvo tas žmogus, tas tvirtas charakteris, kurio galbūt reikėjo Fenerbahčės rūbinėje. O aikštėje pamatėm tiesiog fantastinį Fenerbahčio pasikeitimą. Nuo 16 Eurolygos turo Fenerbahčio rodo antrą geriausią puolimo reitingą, antras pataikymo procentas iš trijų taškų zonos, geriausias dvitaškių pataikymo procentas, geriausias bendras pataikymo procentas, daugiausiai skirstoma rezultatyvių perdavimų, kas buvo prieš tai Fenerbahčės problema. Ir įveikti šitą klubą Žalgiriui dabar tikrai bus labai sunku. Taip, tikrai sunku. Galime dar pridurti, kad Edgaro Ulanovo paties tai rodikliai nepakilo, galbūt net atvirkščiai nusileidęs. Jo vidurkis žaidimo minučių yra 19, bet taškų tik tai 4,5 taško ir matant, kaip jisai neranda tos savo vietos, neturi tos aiškios savo rolės, kad ir pastarosios rungtynės su Valencija, kai Edgaras Ulanovas pradėjo starto penkietį ir po pertraukos žengė ir atliko solidžius veiksmus, viskas protingai sužaidė savo atkarpas, bet tai 3 mačai iš 4 pastarųjų, kai jis nepelnė ne taško. Ir aš galvoju, kad tokiam klube, kurios ir gali yra reiklus ir kuriem reikia žvaigždžių, ar nebus taip, kad Edgaras Ulanovas taps laisvų po šio sezono, ar nereiktų Kauno Žalgiriui jau dabar mėgsti tinklus ir bandyti susigražinti šį lengvąjį polėją, kurio taip trūksta man Žalgirį. Aha, aš manau, kad Žalgiris matydamas, kad Grigonis gali išeiti iš komandos, kad kiti svarbus žaidėjai gali išeiti iš komandos, tikrai domisi, kokia yra Edgaro Ulanovo situacija. Bet bent jau ką girdėjau, ką kaip pats bendravau su Fenerbahčės žmonėm, jie yra žiauriai patenkinti Edgaro charakteriu, atsidavimu treniruotėse, tuo bendru komandiškumu ir indėliu. Ir manau, kad jie tiki, kad tik laiko klausimas, kada galbūt jis yra atsiskleis. Šiaip su Edgaru kalbant, jis pats pabrėžė, kad na, jis nesijaučia savas šitoje komandoje, nesijaučia savas aikštėje, nes tai jam yra svetimas žaidimo tempas. Fenerbahčio klube yra galbūt daugiau greito žaidimo, daugiau ankstyvų tolimų metimo ir visai nėra jokio žaidimo nugarai krepšį. Nebėra to garsiojo ūso, per kurį jis galbūt kartais nulauždavo rungtynės Kauno Žalgirio komandoje ir jam reikia atrasti
savo vaidmenį, bet vienas įdomus momentas, kad galbūt statistiškai jis netrodo įspūtingai, bet jis yra vienintelis žaidėjas su Janu Veseli, kurie visus mačius pradėjo starto penkite. Ir jeigu Edgaro Ulanovo žaidimas netenkintų, nepatiktų, Kokoškovas, manau, būtų tikrai pasodinęs į ant suolo ir ieškojęs galbūt kitų penketų, kitų situacijų, kaip žaisti efektyviau ir kaip galbūt, nežinau, Ulanovo leisti su atsarginiais žaidėjais. Bet jis vis dar yra starto penkite ir sakau, Fenerbahčė labiau akcentuoja ne jo statistiko, tas charakterio savybės, kurių reikia komandiniam rezultatui. Ta bendra nuotaika, aš galvoju, vis tiek Fenerbahčė diktuoja treneris Igoris Kokoškovas, kur atrodė, kad jo kėdė jau buvo įkaitus, ypač po rungtynių Kaune ir turbūt, kad aišku, jam sunku pakeisti, iššokti tuos batus, kurie buvo labai dideli palikti Želko Obradovičiaus, kuris vis dar ilsėsi ir dabar, tarp kitko, Turkijos spaudo išmėgstėlio žinutė, kad galbūt Madrido Realo jisai gali nukeliauti. Bet, nu, tai prasidėsi Laso, tai nu, būtų logiškas įėjimas, bet jau keistas šaukštai po pietų. Keistas gandelis, iš tikrųjų, nors visai neseniai tai buvo. Fenerbahčė turi puikų trenerį, kuris tikrai ramiai savo pozityvių iš NBA tikriausiai perimtais metodais ir tos pozityvumo užtaisais pakėlė Fenerbahčė į kitą lygį. Labai įdomi šito trenerio istorija. Jis buvo patekęs į automobilio avariją labai stipriai, kai jam buvo 18-19 metų. Pats dar žaidė krepšinį ir turėjo tam tikrų ambicijų tapti žaidėjų. Taip, neblogų lygių ir po tos avarijos jis net 11 mėnesių praleido ligoninėje. Tai buvo iš tikrųjų rimtos traumos, jis dar bandė kelerius metus sugrįžti į krepšinį, bet avarijos metu nukentėjo ir jo kojos. Jis suprato, kad šansų nebebus, jis turi tada tapti treneriu. Ir taip anksti prasidėjo jo ta trenerio karjera ir anksti nuvedė į Jungtinės Amerikos valstijas, iš pradžių universitetus, o po to NBA, kuris praleido 20 metų. Iš tų 20 metų, aišku, 19 buvo asistento darbas, tik tai vieneri metai Phoenix'o klube vyr treneriu, bet aišku įrašas tai, kad jisai tapo pirmojo europiečių treneriu NBA ir aišku tie metai nebuvo sėkmingi ir galbūt privedė prie to, kad Fenerbahčė sugebėjo pervilioti Kokoškovo pas save į Europą, nors Europos krepšinis jam visada ir buvo toks artimas. Jis ir padėjo ir Obradovičiui Serbijos rinktiniai prieš 15 metų porą sezonų ir taip pat treniravo Sakartvelo rinktinę, Slovenijos rinktinę, kuri tapo Europos čempionė ir dabar treniruoja Serbijos rinktinę taip pat. Kalbėjau su Edgaru ir klausiau, ką galbūt Kokoškovas keitė, kad Fenerbahčė pradėjo visiškai pakeitė sezono kryptį ir sako, kad na, Kokoškovas yra tas treneris, kuris visų pirma jis nieko smarkiai nekeitė, supaprastino galbūt tam tikrus dalykus, nes komanda buvo visiškai nauja ir neperprato iki galo jo sistemos, nors ta sistema nėra kažkokia super sudėtinga, prilyginčiau tos panašumus galbūt Martino Šilerio filosofiją iš tos pusės, kad tiek Šileris, tiek Kokoškovas turi labai aišku savo žaidimo trafaretą, kaip nori žaisti ir jis nesitaiko prie priešinkų, bet nori, kad priešinkai prie jo taikytųsi. Tai Kokoškovas, žodžiu, didelių pakeitimų nedarė, tai galbūt supaprastino tai, ką norėjo išspausti iš savo krepšininkų. Ir klausiu dar Edgaro, tai ką tu išmokai labiausiai? Bet jis sako, aš džiaugiuosi, kad esu kitokioje situacijoje negu prieš tai, nes aš norėjau išmokti kažko naujo, atrasti galbūt naujų savo ginklų, susipažinti su naujom filosofijom ir sako, išmokau tai, kad na, nebūtina tiek daug negatyvo, kad galėtum pagerinti žaidimą. Čia turbūt referencas buvusi trenerį Šarūną Jasikevičių, kurio jis tikrai nenuvertina ar nesumenkina, jis labai džiaugiasi visom tom pamokom, bet taip pat labai džiaugiasi dabar pamatydamas tą kitokią filosofiją ir to labiau žaisdamas su tokiais komandos draugais, kaip Nando Dekolo, Janas Veseli ir visi kiti aukšto lygio partneriai. Taip, ir nepaisant tos įspūdingų skaičių antrajame Eurolygos rate, Fenerbahčė suklupo praėjus savaitę mače Valencijoje ir pelnė labai mažai taškų. Aišku, Guduričius, kuris praleido tą mačą dėl čiurnos traumą, turėtų pasirodyti galbūt mače su Žalgiriu. Ir vis dėlto mūsų partneriai BetSafe aiškių rungtynių favoritų laiko Fenerbahčė klubą. Ar pritartum šiai nuomonei? Aš tą tikimybę dėliočiau pagal Marko Guduričiaus sveikatą. Jeigu Marko Guduričius vis dėlto negali žaisti, kaip tik, kai mes rašinėjom dar tiksliai neturim tos informacijos, bet aiškės viskas prieš mačą, kaip ten yra su jo čiurna, tai jeigu Guduričius negali žaisti, manau, tai ir maksimaliai keičia tikimybės ir aš norėčiau tikėti, kad na, bent jau 40-60% Žalgirio šansai kiltų išsivežti pergalę iš Stambulo. Jeigu vis dėlto Marko Guduričius žaidžia, manau, kad tų šansų yra šiek tiek mažiau. Bet sakau, nepaisant visų tų liaupsių, o komplimentų, kuriuos išsakėm Feneriui,
Tai nuo tos labai geros atkarpos jų gynyba pernelyg negerėjo. 10 gynybos reitingas ir man tai atrodo kaip ta rakto skylutė, pro kurią galėtų praleisti žalgiriečiai. Ir aš kažkaip nusteikęs pamatyti labai atkaklę kovą ir tikrai nustepčiau, jeigu žalgiris juos pergalė. Man irgi atrodo, kad Fenerbahčė turi pakankamai silpnų vietų ir kai kurie amerikiečiai, kai ir tas pats Lorenzo Braunas nėra labai stabilus. Ali Mohamedas, kuris pridarydavo tiek daug bėdų žalgiriui anksčiau, dabar šį sezoną irgi jo žaidimas laikas yra sumenkęs, galbūt irgi traumą atsiliepia ir nu, Žalgiris turi šansų galbūt. Man atrodo, kad tai patogi komanda savo žaidimo stiliumi Žalgiriui. Man kaip tas matchupas vadinamasis, man atrodo, jis yra patogus ir labai lygivertis. Taip, prieš akis dar vis tiek tas pirmosios rungtynės 37 taškai ir pergalė, aišku, kad tokių rungtynių mes negalim tikėtis, bet pergalė, taip, pergalė svajoti apie pergalę turim tam tikrų argumentų. O ką svajoja apie BetSafe žaidimo Instagrame, kuriame pasiūlysime atspėti, kiek Edgaras Ulanovas surinks naudingumo balų? Pabandom, iš tikrųjų Edgaras Ulanovas nerenka labai daug ir taškų ir naudingumo balų, bet galvoju prieš savo buvusią komandą galėtų vėl bandyti suspardėti, kaip ir buvo ir rungtynių pradžioj Kaune, kai jisai grįžo. Aš galvoju, kad jisai galėtų surinkti kokius 8 naudingumo balus. Spardėti galvoju, pasakysi, 16-20 naudingumo balų, 8 naudingumo balai. Nu, čia minimaliai mažai. Taip, bet pastaroji Edgaro statistika neįkvėpė, tai jau būtų turbūt du kart daugiau negu, kad jisai renka pastaruoju metu, tai 8, manau, visai gerai, turint omeny, kad galbūt Žalgiris laimės. Na, aš iš tikrųjų mastau panašiai, aš būčiau sakęs 6, tai šiaip palinkėsim Edgarai turėti patį geriausią sezono mačą, bet nepyk Edgarai pasikaut dėl atkrintamųjų, vietos atkrintamosiuose reikės mušantis su kitais varžovais, atiduok tą pergalę su savo komandžiokais. Sorry, mums reikia kažką įveikti, norint patekti atkrintamąsias varžybas. Tikėkime, kad įveiksim Fenerbahčę. Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, tokia buvo Eurolygos tema. Ačiū jums ir tikėkime, kad žalgiriečiai išves pergalę. Lažybos. Kortų lošimai. BetSafe. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.